Mano geresnis mocas. Žiūrėjau, kad negyvas. Tavo kalniukas. Bliava, pirmą šalim. Vargšas. Kiek mėšlo. Įvažiavo. Va, ir baigėsi mūsų sunkumai. Be kritimų. Konnichiwa, tomodachi. Tai sveiki atvykę ir vėl į Kintauną. Aš ir vėl sėdžiu ant Kintaunų, ką skriejam su Andrium pagal maršrutą. Andrius sudėlioja truputį teto, tai planas važiuoti link 300-400 km link Druskininkų nuo Kauno. Tai ir vėl paruoštos palapinės, tai matysim kaip čia seksis. Tai ką, oras puikus, 2 dienos nusimato labai šiltos, tai matysim kaip čia gausis. Tai ką, gerą žiūrėjimo ir ką, važiuojam. Beje, užsisakiau padangas, endurinės, kur daugiau mėsos. Tai šį kartą dar nespėjo atkeliauti, tai kitose kelionėse jau bus užsidėjęs. Tai tikėtinai bus geresnis sukibimas nei šį kartą. O čia belė koks laukas rapsų. Įdomu, jeigu važiuotų motociklą, visas geltonus būtum. Bet gražu. Va, koks gražus vaizdas. Na, kaip kalnai kokie. Visai fainiai atrodo. Gaila, kad tik toks trumpa akimirka tokia. Visai būtų įdomu, kokius kalnus nuvažiuoti. Parašyk, kas čia per gėlytės čia tokios? Geras, nesu matęs tokių. Stirno valgė. Ar ten stirninas? Žiūri. Gal tai turbūt, kad čia skaniai. Restoranas. Kažkaip va šalia Andriaus važiuoja, tai visai mocas negražiai skamba. Mano geresnis mocas. Jo tai visai nesąmonė. Andrius žiūrė, sakys, ką iš čia sveiksta. Bet čia šiaip pas mus tokie patys mocai. O, geras, dar vienas. Mes čia įsibarstėm, palikau Andrių iš galo. Šviesa kažkokia yra. Turbūt, kad gerai važiuojam. Bet va, kaip iš potenerės kaip smirda. Kai iš po Andrius važiuoju, tai nėra tokio kvapo. Jeigu taip pastoviai važiuoti, tai eik, apsvaikstytų čia nuo to kvapo. Va, pasivyjom kolegas. Na jie, pradžią mūsų aplenkė, dabar mes vėl jas pasivyjom. Tai kolega su tokiu pačiu mocu, tai be numerių važiuoja. Pametė tikėtinai. Vadam, jeigu policija sustabdo, duoda baudą ar ne? Na, negaliu atsigrožėti. Tie rapsai žydintys. Viskai kitoks reljefas nei vieną plokštumą važiuoti. O, čia būtų įdomu važiuoti, jeigu šitas. Jeigu būtų palyja.
pastovėjom su kolegom, pabendravom. Tai irgi tą patį tetą, kiek aš supratau, važiuoja. Tai irgi visi porom. Bet jau, kaip ir sako, porom patogiau važiuoti, jeigu kažkur nukrenti, pakelt mocą. Patogiau, lengviau. Nes vis tiek, jeigu tu ten vienas kažkur sulūši, kokiam miške, tai ką tada ten 10 kilometrų eiti iki pagalbos. O taip vis tiek, kai dviese, kaip sakoma, saugiau. Čia kažkoks tai, upė čia kažkokia tai. Tai čia gal ta Neris ar Nemunas, nesuprantu. Jau nesiorientuoju. Gerai, čia Prienai, dar geriau. Praeitą kartą, kai mes važiavom tą tetą, ir irgi iki Prienų važiavom, sako, Andrius yra Prienuose kažkokia tai čeburekinė. Labai skanius čeburekus daro, bet atvažiavom, buvo uždaryta sekmadienį, šiandien turim šeštadienį, tai logiškai turėtų dirbti. Tai važiuojam čeburekų paragauti Prienų. Pažiūrėsim, ar geras tos rekomendacijas, Andrius bus ar ne. O, geras kažkoks tai klubus baikerių, bandytos Prienai. Geras kaip tortilija kokia. Nu ką, atvažiavom iki Prienų, sėdėm, bendražygį valgom čeburekus. Tai nežinau, čia kažkokia tai čeburekinė labai populiari, šiaip ir kainos labai pigios, bet ir labai skanus. Tai ką, užkasim, jeigu kažkas pravažiuosit pro Prienus, tai rekomenduoju užsukti. Tikrai skanu. Ką, labai skaniai iš tikrųjų pavalgėm, tačiau va šitoj čeburekinį buvom, tęsim kelionę toliau. Fainas keliukas va toks. Tik konkoraižiai ant kelio. Įdomu, ar įmanoma paslysti ant konkoraižio. Baigėsi gerumas. O ko aš nesuprantu, blem, pečiai skauda. Gal kad vairas labai žemai, ar nuo ko čia? Bet kažkaip diskomfortiškai jaučiuosi. Reikės, manau, pasidomėti, dėl ko tos pečius skauda. Bet tikėtina, kad vairas per žemai. Nes kiekvieną kelionę galvojau, kad jeigu kažkaip ilgiau važiuoji arba turi daugiau, tarkim, bekelės kokios, tada jeigu skauda, tai normalu. Bet žiūriu, va, taip tiesus vos ne kelias, bet vis tiek skauda. Ir vėl išvažiuojam į rapsus. Bet va, kai skiriasi rapsai, vienur važiavom, ką žinau, vos ne kaip iki šito Windshieldo, sakau, šitas, kaip jis, stiklo priekinio buvo aukštuma, o čia tai visai, vos ne iki kelių. Taigi, manau, chemijos kokios duoda ir geriau auga. Kad būtų daugiau upeliukų, būtų visai linksmiau važiuoti. Bet beras va šitą upeliuką mes buvom pravažiavę praeitą kartą. O kokia graži alėja. Čia liepos berods. Biškį pastovėjom parūkėm. Aš nusirengiau visus šituos vidinės tas apsaugas, ne apsaugas, tai pašiltinimus. Visai malonu dabar važiuoti, nes kažkaip per karštą buvo. Kelnes atsidariau, pirštinės pasikeičiau. Pirštinės atrodo užsidėjau taip lyg antra oda, tai visai net nesijaučia tas motokrosinės. Dabar atrodo toks ir šaltukas eina per kūną. Tai dabar kol kas mus veda pro tą patį keliuką, ką praeitą kartą važiavom. Tikiuosi tą molį nenuves. Žiūrėjau, kad negyvas. Negyvas. Reikia gal numest nuo kelio. Vargšas.
tegul ilsisi ir ramybėj. Bet va veikia iš tikrųjų tas dalykas. Atrodo, turi visą laiką laikyti lygsvarą tą su kojom. Ir atrodo jo visgi lengviau važiuoti nei atsisėdusiam. Visgi komentatoriai buvo teisūs. Svarbiausia laikai sau lygsvarą ir viskas. Bet va kas yra man tik, kad tas gazas kažkaip, kai pradedi tą lygsvarą laikyti, rankena gazuoja, užsigazuoja. Nu, dabar reikės visą laiką atsistojusiam važiuoti per tokius blogus keliukus. O ir šitas. Bet va, kažkaip vis tiek nepatogu, nes labai atrodo žemai tas vairas. Reikės jį kažkaip čia pasikelt galima. Nes dabar tai susikūprinęs labiau esu. Tai va tas tik, kad biškį nepatogu. O jeigu dar pasikelt tada vairą, gal būtų visai ledas. Jo, čia tas pats keliukas. Taip, op. Kur čia geriau? Ai, jomoje. Taip. Ai, jo, papa nuslydo. Blemba. Ne, čia šikna. Pažiūrėk, kokio gylio. Per vėlai pamačiau, kad ten tokia didelė duobė su vandeniu. Jeigu be Andrės, tai tektų varyti jau per duobę, nes vienas neišlaikysi tu. Būtų dar nekrautas, tai dar. Bet kai krautas, tai be šansų. Bet manau, būčiau varęs per tą... Oi, jomojo, per tą duobę. Lecha, kai reikia susikūprinusam čia važiuoti, nepatogu. Kiek mėšlo. O jomo, priekyje susabdžiau, geras. Nuslydo. Ir už batoną nepagavau. O jo. Blecha, tie dar pėdutės tos visam tam mėšlė ir slysta labai kojas. Karšta jau. Ir mocijau karšta. Tai čia bus to
Bebrų klampynė. Kiek atsimenu. Arba nežinau. Čia su pirma pavara geriausia po tokiais keliukais važiuoti. Nes su antra čia turbūt uždūs. Tik jeigu matai, kad kelias geras, tada galima ir su antra įsibėgėti. Bebrų darbas. Blemba, pirmą šaibą. Nulinę įjungiau. Kaip aš čia taip norėjau pirmą įjungti ar antrą ten. Ir įjungiau. Neutralinį. Nu šį kartą lengviau važiuojasi mums abiems. Bet toks keliukas tai fainas. Sakau, dar jeigu nebūčiau toks susilenkęs, susikūprinęs, būtų visai ledas. Nes dar kai susikūprinęs, tai ir nugarą pradeda skaudėti. O kaip gerai įsitiest. Reikia dar blecha mokytis su tom kojom manevruoti. Bus daug paprasčiau ir lengviau. Nes dabar, nu čia ko, rankom nelabai manevru, nebūsiu toks manevringas. O kai visų kūnų, to daug paprasčiau. Nežinau, jeigu aš neteisingai sakau, mane pataisykit. Įsivaizduoju tokius, nežinau, tokiais keliukais važiuoti, nežinau, 100 kilometrų būtų. Ojojoj, blecha visi, man kažkaip norisi atsistot, kojas tas iškišti. Čia beras kelias į kairę eina. Pastovėjom, truputį pakimarinom. Va, kaip lėtai važiuoja, tai labai jau dušno daros. Nu ir šį kartą kažkaip lengviau važiuojasi, nes siek mažiau to vandens, purvo. O, įvažiavo. Aš tai nenoriu tokius važiuoti. Oi. Tiesiai pelkę. Aš tai apvažiuosiu. Ką man purinti Kintauną? Tomas tai Roši. Neatleis man. Tavo kalniukas. Opapa. Nu aš čia ir įvažiavau.
Na, šį kartą trasa daug lengviau pravažiavom. Dar bus daug geriau važiuoti. Tokia trasa, kai... Oi, ne čia nuvažiavau. Kai bus pirma, sakau, žvaigždė 15. Tai manau bus daug paprasčiau važiuoti. Vis tiek jau kai daiktadėžė 5 litrų, tas nešiojasi svoris, tas svorio centras aukščiau. Nu va, ir baigėsi mūsų sunkumai. Važiuojam kažkaip liūdnai, be kritimų. Andrius sugalvojo nukrist. Tai ką, 1-0. Svarbiausia kažkokią tai akmens nepasigaut. Liach, reikia išmokti galų stabdyt. O joma, kaip dauža. Lapai. Medžiai, melagiai. O. Blemba, kodėl čia tiek daug? Auč. Blemba, kaip per lūpą dėjo. Blemba. Skauda biški. Dabar kiek atsimenu į dešinę ir tiesiog... Ai, nesako, kaip lūpą skauda. Geras šovė man čia. Pas Andrių, mačiau, parbėgo šuniukas. Pyktas, ai, da, draugiškas. Kudlis koks. Su 2 dantim. O jo, papa. Kažkaip gilus pasidarė. O būtų bairis, Andrius nukristų. Bet reikėtų man. Aik tu sau. Kai va tokių nuotykių yra, tai vis linksmiau važiuojasi. Bet gerai, va tokie nuotykiai dėja nukrist kažkur. Oi. Vėl tas Aš tai stengiuosi važiuotas įstojęs, nes blemba, reik mokytis. Šiaip vis svarstau, gal net ir šiais metais jau reikia planuotis į galą vasaros išvažiuoti į užsienį kur. Jeigu turit kokių idėjų, parašykit. Būtų gal visai nieko palakstyt, įsijungt kokius tetus, iš karto važiuot per kokią Lenkiją, ten Čekiją, Slovakijas tas visas. Ir į kalnus kokius, blemvačių būtų pasaka. Liko realiai mums 17 kilometrų. Bet, sakau, nėra tikslo kito taško važiuoti, nes nieko vis tiek ten nėra. Tai važiuosim dabar iki parduotuvėlės. Užsipirksim maisto ir tada jau dėliosim kitus taškus, kur važiuoti. Dabar realiai ten iki Merkinės, beras ten 10, man rodo 10 kilometrų, kažkas tokio. Tai čia realiai greitai. Ką
užsipirkom merkinėje, parduotuviai, dešrelių, hotdogų visokių, kas plovų paėmė. Tai dabar nusprendėm dar iki merkinės piramidės nuvažiuoti, nes aš nei kartą nesu buvęs. Sakė, kažkokia tai piramidė yra. Tai važiuojam dabar apžiūrėsim ir važiuosim po biškį, dairysimės piknikoj vietos kokios prie ežeriuko. Geras. Įsivaizduoju, kaip ten šilta joje. Kas ten stovi? Va, čia geras ir įeit galima. Nice. Ką, piramidai įdomus, ar girdėsis aidas? O. Įdomus toks dalykas. Čia dar kažkoks tai maistas guli. Tai apžiūrėjom piramidę. Visai įdomiai. Gražiai aplinka sutvarkyta. Vandens galima įsipilt. Bliama, priekinis stiklas, tai čia šakės. Jiems tai nelabai gerai turbūt matysis. Nu, per video matysis tas dalykas. Sakau, turiu meni, kad blogas vaizdas bus. Nu, va dar į vieną lankytiną vietą. Nusprendėm užsukt merkinės apžvalgos bokštus. Gražiai šiaip atrodo. Kaip, pavargai, bendražygį? Veidas viską pasako. Na ką, minsim toliau mes. Na, aplankėm bokštą merkinės. Visai gražus. Patogus labai užlipimas ir šiaip vaizdai labai gražus. Tikiuosi, kažkas tai pavyko gausis ant video. Kažką taip filmavau. Bet ir šiaip, kas keista, kad va taip bokštai judinius taip voblina, juda. Bet jis turbūt specialiai taip padarytas, kad jis taip judėtų. Tai jeigu kažkas nebuvot, aš va pirmą kartą buvau šitam bokšte, tai rekomenduoju. Ir šiaip mačiau ten takelį visai, kur galima pasivaikščioti. Tai drąsiai galit važiuoti. Tai fainiai. Miškas ir vienas kelias. Bet nei mašinų nieko, gal kokius, nežinau, gal 8 km jau pravarėm, taip. Nei vienos mašinos nesutikom. Su ramiai savo važiuojasi. Kaifas. Nu, va. Kokia vietelė. Su tualetais. Su P raide. Oi, ko daugiau norėt? Tik ryšys, kad būtų. Ir bus viskas super. Nu, nice. Dar geriau su stalais. Belekas. Nu ką, įsikūrėm. Dar turbūt klausus priparkuosim kitą vietą. Bet vaizdelis čia pasaka. Va jau ruošiasi Andrius droną leist. Rengėsi kelnes jau. Aš tai va palapinę kitą pasiėmiau, šeimyninę. Andras tai kažkokį savo vaikiškoj miegos. Nelygis. Tai va, eisim dabar kūrentis ugnį ir eisim kimarint. Sasiskos paruoštos. Matysim, kaip čia seksis. Nu, man tai sausoka. Aš tai kas kefyrą, o kas utenos nealkoholinė. Šiaip va, kefyras tos naminis. Visai kitoks nei iš parduotuvės. Tikiuosi, nebėgiosiu naktį. Nu ką, privalgėm, kas privalgė batoną, tai aš. Tai nelabai batonas paėjo su dešrelėm. Andrius, šito, ką tu valgai palauk? Plova su šventintu vandeniu. Kad dabar aš užbaiginėsiu savo kefyrą. Eisim prie laužo pasidėsim ir ką. Eisim turbūt šaut miegot. Internetas čia nulis ryšio. Tai... Koks internetas čia iš viso net priskambinti neįmanoma. Net prisiskambinti neįmanoma. Tai eisim miegot. Tai ką, susitiksim ryte.